Hei, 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 labas draugai. Labas, labas visiems. Neįprastų laikų, dažniausiai live vedu ketvirtadieniais, bet šį kartą trečiadienis, nes dabar tik turėjau laiko ir pabandysim perprast investicinį pasaulį. Kas vyksta ir reikia iš jūsų laikų, pasidalinimų, kad ateitų žmonių daugiau, užduotų savo klausimus, tai pirmin, draugai, būsiu dėkingas, jeigu paspausit ir pasidalinsit. Taip, tema, taip, naujojo amžiaus žinios, įgūdžiai ir vertybės. Keista, kad aš pradėjau ne nuo investicijų ir taip toliau, bet suprasite, koks sudėtingas, bet to pačiu įdomus laikmetis mūsų laukia. Atindys 5 metai. Būtų, aišku, įdomu dabar, kad kas nors, kas mato mano YouTube'ą ir Jurgita, labas, labas, kur be tavęs. Taigi, būtų įdomu, kas nors rastų, gal aš pasrasiu, kas nors mano prognozės, pavyzdžiui, mano YouTube'o kanale. Tikrai nesididžiuoju tom, nes labai rizikinga prognozuoti, nes nu ką žino, nes mūsų ateitys turi labai daug variantų. Ir dabar kaip pataikyti tą, bet kartais man pavyksta. Tai jau dabar įdomu. Aš pažiūrėsiu vaizdo įrašai, dabar ieškuoti, pažiūrėsiu. Pažiūrėsim, ar ką nors. Gerai, žiūrėkit, kažką radau. Keletą video radau, įdėsiu čia irgi. Kaip nuorodą, pažiūrėsim, iškis taip. Nežinau, čia pažiūrėjau. Man pačiam tai išbandymas, sveiki, sveiki, Virginija. Taip. Įdėsiu taip pat jums komentaruose. Jūsų teismui mano rizikingos analizės, prognozės, ašgi ne ekonomistas, ne finansistas, ne politikas, ne dar kas nors. Aš paprastas žmogus, kaip tikėtina ir jūs, toj pusėj jo video, kur aš už to kitoj pusėj kompiuterio, kameros. Ir man reikia, kaip ir jums, paprastų dalykų, laimės, harmonijos, realizacijos, pasiekti savo tikslų, svajonių, gyventi taip, kaip aš noriu. Manau, kad tai yra tikrai žmogiški ir gražus norai, bent aš taip tikiu. Nežinau, kokie norai pas, nežinau, karininkus, politikus, dar pas ką nors, nežinau, ką
kartais man atrodo, kad netokie, kažkokie nežmogiški, bet okei. Okay. Aš sakyčiau, neteisėjas. Taigi, todėl šiandien tokia tema, nes man pribrendo ir atėjo toks laikmintis, kada laikas, kada aš man užsinorėjau aš pakalbėti apie ateinančius 5 metus ir kas mūsų laukia. Paskutinių 2 metų, net gal jau 3 metų išvados jau galima padaryti, kas laukia, kokios naujos vertybės, vertės, jeigu taip lietuviškai galima pasakyti, iš kokios žinios, kas vyks dabar su šiuo pasauliu, man labai akivaizdu, tikiuosi jums irgi. Ir iš tikrųjų tai sudėtinga. Sudėtinga ne dėl to galbūt, kad tai neįmano padaryti, realizuoti arba suprasti. Sudėtinga visada yra keistis ir sakykime, nepataikaujant besikeičiančiam aplinkybėm, integruotis į jas, išlikti laimingų, išlikti tokių, kuris supranta, kas vyksta, ir tame rasti laimę ir harmoniją. Vat tai yra sudėtinga. Galbūt yra 2 tokiems tipams galbūt žmonių arba 2 socialiniams sluoksniams. Tai yra, kuris pasitenkina, nu, sakykime, minimumu, nu, tiesiog išgyvenęs, sumokės mokesčius, sveikas, gyvas ir ačiū Dievui. Ir tiems, kurie, nu, sakykime, keičia pasaulį. Ir ta praraja, ta pilkoji zona tarp, nes pilkoji zona yra vidurinė klasė. Ir tos vidurinės klasės nėra. Ir pilkos zonos nėra. Nes turi būti arba super turtingas, arba nu, pasitenkinti minimum. Ir šiandien apie tai pakalbėsiu. Taip pat laukiu, aišku, jūsų klausimų. Jeigu kam įdomu mano supratavimai. Norėjau jūs pasakyti, dėja, jie pasitvirtina. Bet iš tikrųjų galvoju ne dėja, o aleluja, kad pasitvirtina, nes galima, reiškia, prognozuoti savo sėkmę, savo gyvenimo rezultatus. Ir susivėlęs. Prognozuoti tai yra smagu. Ok. Manau, kad 10 minučių praėjo, žmonės jūs susirinko, tai galim pradėti. Taigi, kokias išvados 3 metų man? Reikia nepamiršti, kad aš ne šiaip čia kalbu. Reikia pasakyti, kad iš tikrųjų aš per visą savo gyvenimą esu gavęs atlyginimą apie 1,5 tiktai metų dirbęs. Tai buvo Philip Morris'as, didelė kompanija, kur aš, nu, iš tikrųjų pasiekiau tikrai aukštų rezultatų. Visą kitą laiką aš uždirbdavau pats. Tai yra kurdavau verslus, darydavau sandorius, nu, įvairiai, nes aš gimęs Tarybų Sąjungoje, kai UABų nebuvo. Ir man neteko sulaukti to išaukti ir būti saugusi tuo laikmečiu, kada spekuliacija, tai yra nupirkti ir parduoti brangiau, jo, tai buvo sadinami į kalėjimą, bet visgi aš prisimenu tos laikus, kai nebuvo UABų ir nebuvo jokio reglamento, dokumentų, interneto ir taip toliau, ir mano laikais tik atsirado faksas, kurio tu galėjai siūsti kažkokios invoisus, sąskaitas ar ten dar ką sutartys ar dar ką nors. Ir aš visą gyvenimą iš tikrųjų siejamu tom, kad, nu, primityviai verslauju, okei. Okay. Bet tai leidžia man komunikuoti, bendrauti su tūkstančiais žmonių. Aš esu apkeliavęs verslo, čia reikia suprasti, 55 šalis. Visi galvoja, kad aš turbūt važiavau ten gulėti prie baseino. Ne. Atostogauti aš buvau turbūt tik vieną kartą gyvenime, Fuerteventurai, tai yra Tenerifės salynas. Vat tada aš važiavau tik atostogauti. Aš dabar galvoju, niekada nebuvo atostogauti, nors aplankiau 55 šalis. Tai visada būdavo kažkas tai, ar tai verslo sutikimai, ar naujų kažkokių kontaktų. Tai yra, reiškia, nu, mano tokia patirtis ir neleidžia man numatyti tikrai, nu, ne tik kad ateitį, bet visgi priežasčių ir pasiekmių dėsnius. Toliau, man patinka kurti. Man patinka sukurti to, ko nėra. Pradžioj savo, aišku, jaunysis laikais, aišku, aš kopijuodavau, matydavau kažką gerą idėją ir bandydavau nukopijuoti, ar matydavau gerą verslą ir bandydavau nukopijuoti, aišku, savaip, kažką koreguodamas, bet, nu, taip. Po to, kaip jau ateina ta tokia branda ir išmintys versle, kažkokia tai, pradėjau kurti to, ko nėra.
Ir tai, aišku, man be galo patinka ir be galo sudėtinga. Ir dabar paskutiniai 5 metai, be abejo, mes gyvenam startuolių, inovacijų, kriptovaliutų, technologijų eroje. Nu, gali kažkas sakyti, jau 15 metų, 20 vyksta, bet, sakykime, paskutiniai 5 metai labai intensyviai. Tai yra venture, tai yra investicijos. Mes praktiškai bet koks, net nu, praktiškai dauguma žmonių žino, kas yra kažkokia investicijos, kažkokie tai fondai, kažkokie tai startoliai, čia kažkur kažkas tai išaugo, kažkas padarė X100. Tai yra ta nauja vertė. Kad suprasti tą vertę ir kas vyksta, reikia žinių. Ir todėl, man, aišku, tai domina visos naujosios technologijos. Ir kažkas galbūt, nu, nelabai manęs mėgsta, arba ten žiūri su pašaipa, bet matot, aš jau 10 metų esu viešas asmo. 10 metų, 12 metais atsidariau aš YouTube kanalą, atsidariau Facebook'ą, ne, ir aš dalinuosiu tą, ką aš suvokiu, suprantu, ir mano tą progresą, ar asmeninį, ar kažkokį, tai, nu, aš finansinį nesigiriu, nes, man atrodo, tai nėra tame prasmės. Girtis, nežinau, gal kad nors ateis, pas mane toks noras, arba aš suprasiu, kad tame yra prasmė, bet aš nematau tame prasmės, bet išmintimi, žiniomis, vidiniais suvokimais, vidinė transformacija, pokyčių savęs kaip žmogaus, kaip asmenybės, aš manau, tai yra vertė. O pinigai tame slypi nemažai sėkmės ir nu, tam tikrų sąlygų. Plius mes norim skirtingų dalykų ir svajom apie skirtingus dalykus, todėl konstruoti tokį, sakykime, tobulą gyvenimą, jeigu tu turėsi tą, pasieksi tą, yra, nu, man tai yra pritnipinėjimas prie savo tiesų, aš to nedarau. Nes aš suprantu, kad mes visi individumai, mes visi unikalūs ir mums kiekvienam skirta, to tikiu, kad skirta tam tikras gyvenimo kelias ir, aišku, sava sėkmė. Savo laimę. Ir visada man dėl tos įdomiau žmogus, kokia jo asmenybė ir ko jam reikia, kad jis būtų laimingas, negu kažkokia tai pritimta, nežinau, sąlyginė sėkmė, statusas ar dar kažkas ir atsieit, kad dauguma žmonių, jeigu būtų tenai, jie būtų laimingi. Mes suprantam, kad tai yra netiesa, nors dauguma tai propaguoja. Taigi, kodėl mes tokiam gyvenam laikmetį, įdomiau. Ir jisai, kai man yra ne 18 ir aš negimiau, arba neatėjau tokį brandos laikotarpį paskutinius 5 metus, kai man dabar ta nauja vertė, visos to technologijos, visą tai, ką aš tik ką pasakiau, tas sąrašą, kad tai yra jau mano gyvenimo dalis. Aš esu augęs ir sakykime, išaugęs ir tobulėjęs, krizdavo, kildavo. Tais laikais, kada buvo gamyklos, po to, kai reikėjo būtinai turėti aukštą įsilavinimą, nes be jo tu negalėtum gauti didesnį atlyginimą. Įsivaizduokit, kaip keistas skamba, jeigu turi aukštąjį, tu gauni didesnį plius prie atlyginimą, nors tai nepasako, koks tu žmogus, arba kokią tu naudą atneši žmogui. Todėl man sunkiau adaptuotis ir tikėtina jums, nes visi jūs turbūt vyresni, kiek aš jūs pažįstu, o tikrai nemažai pažįstu per stovyklas, tiesame stovyklą Liepos 18 darom, tai aš ten tik papasakosiu tokių dalykų, kad ne tik dalykų, o galimybė jums ir vat, su investicijom padirbėti, nu, tiesiog. Todėl jūs mane suprantat, bet jaunimas gali nesuprasti, nes jiems tai yra dabar nauja gyvenimo norma. Dabar yra kokia problema. Kokia problema? Problema yra tokia, kad visiems, kas nuveresnio amžiaus žmonės, nu, sakykime, 30+, net 30+, 30+, jiems sudėtinga priimti šitą naują realybę. Ir mano life apie tai. Jiems atrodo, jinai nepadori, bloga, visi nori pasipelnyti, niekas nenori atnešti jokios vertės. O vat mes arba mano tėvai vat ten kūrė, darė, statė, augino, stengėsi, buvo geri ir padorus. Čia yra, aišku, gynybinė reakcija organizmo į nepaaiškinamus ir nesuprantamus dalykus. Sorry, pas mane girdėda nepraėjo. Todėl mums reikia adaptuotis.
kitai bus blogai. Ir dabar pasakysiu, kas bus blogai. Jau tai aš kalbėjau prieš 1,5 metų, per COVID-ą, per karantiną, kad su mumis padarė tai, kad mums gali pasakyti, sėdėk namie, padaryk tai. Ir mes paklūstam. Be abejo, yra tam visada priežastys. Mes rūpinamės tavo gyvybę, mes rūpinamės tavo ten sveikatą, mes rūpinamės, kad tu nemirtum. Ok. Bet ir, nu, mes net pradedam kitus versti, peltis neatsatsėjit, nu, mes, va taip, nors mes net neturim paaiškinimo, mes neturim kompetencijos įsiaiškinti, štai tiesa. Mes tik tai paklūstam. Tas bandymas praėjo puikiai. Ir dabar ta praraja tarp žmonių, kurie super turtingi ir super neturtingi, čia taip švelniai pasakiau, jinai didėja. Ir dabar yra pasirinkimai du, pas jūs visus. Pirmas pasirinkimas, paprastesnis. Ginti nesuprantama ką, dažniausiai žmonės ir gina nesupranta ką, apie visus tos ezoterinius psichologinius dalykus aš nekalbėsiu, kad reikia gyventi kukliau. Nereikia daug, nereikia automobilių, nereikia pinigų, reikia džiaugtis gyvenimu, reikia už ekologiją kovoti, reikia pirkti elektrą ekologišką, reikia turėti mažesnį būtą, nes kitaip, nu, kam tau reikia tiek daug erdvės. Jau dabar, o čia girdėjau, bus sutikime, kad jau dabar stato, aš jau sakau, bijau net tai pajokauti, nes kažkada aš LinkedIn'e ar kažkur tai pamačiau ir įdėjau, kad parduodamas prabangus erdvus 28 kvadratų būtas. Tai dabar, sako, stato 9 kvadratų būtus. Tai reiškia, kas gyvens jame? Tas, kas atsigaus ant lovos, dronas atskraidins maistą, jis bus susidėjęs tą šalmą ir gyvens, nu, gyvens va tokį kažkokį virtualų gyvenimą. Tikėtum net tai, kad jam išėjti iš namų, jam nurašys taškus, nu, pinigus, o jeigu jis bus namie ir, nežinau, kažką darys, atliks, jam pridės. Tokia realybė. Įveda dabar nekilnojamo turto mokestį. Nu, čia viskas aišku, čia visam pasaulyje yra, bet todėl yra va tokia galimybė. Todėl šiem žmonėm, aš, pažiūrėjau, nemanau, kad tai yra blogai. Aš iš vis nematau niekur blogių. Kažkas dirba valytojų, kažkas chirurgų, kažkas kirpėjų, kažkas dainininkų. Nu, kodėl aš turiu vertinti, kad ne, kas aš toks, kad aš turiu vertinti, kas yra gerai blogai. Viskas yra pasirinkimai. Palaukia, draugai, pasimsiu atsigerti, sorry. Taip, atsiprašau. Taigi, pasimiau atsigerti vandenuką. Taigi, aš nemanau, ir jums rekomenduoju nemąstyti apie tai, kad kažkas turėtų čia, nu, čia irgi blogai, čia prievarta, despotizmas, nežinau, nacizmas, kad vat kiti turi būti. Aš rušiuoju šiuklės ir tu svoločio rušiu. Aš važiuoju su paspirtuko, tu važiuoju su džipu, kuris ryja 20 litrų kažkokio kūro ir tu terši gamtą. Todėl tu svoločio turi, vat, suprantat. Tai tom naudojasi ir tai nenaudinga nei vienam, nei kitam. Bet suprantam, ne, kad iš tikrųjų ir žmonės to patys nori. Neturėti automobilį, neturėti erdvus būsto, neturėti kelionių, užsidėti šalmą ir sakyti, aš esu kažkur kietas. Tom naudojasi be abejo. Nu, nežinau, man nežinau, aš nepateisinu verslo pilnai. Nes kiti naudojasi žmogiškom silpnybėm. Naudojasi žmogiškom priklausomybėm ir už to uždirba. Nu, okei, bet čia, nu, vėlgi, aš jų neteisiu, čia jų pasirinkimas gyventi. Suprantam. Ir mes matom, kad tai vyksta. Kad žmonės sako, man nesvarbu kaip, duokit pašalpų, duokit dar ką nors, aš darysiu, nesvarbu, kad aš būčiau pavalgęs, sotus. Ir iš tikrųjų, pasaulis yra saugus. Mirt badu dabar sudėtinga. Mirt badu sudėtinga. Todėl, o tarp kitko, dabar kažkas sakys, ne, viskas okei, jūs, aš dabar rašau prognozę, kuri bus mano YouTube. Aš įdėjau dvi nuorodas ar jums, jau?
įdėjau. Kuris buvo prognozuojamas, galite palyginti, nu, aš gal nusišneku, tai pakomentuokit, aš būtinai susikoreguosiu savo mąstymą. Taip, tai va čia va taip yra. Ir iš tikrųjų taip eis, ir žmogus didžiuosis, ir dar kitus įtikinės, kad jis turi važinę su paspirtuku, geriau važinę su dviratuku, geriau važinę pešiom, nes ten kažkur kažkas, žodžiu, reikia gyventi kukliai, reikia, nežinau, ten dar, nu, tiesiog. Ok, jokių problemų. Man asmeniškai įdomu visada kita pusė. Deja, sakau, nėra vidurinės pusės. Reiškia, yra įdomiau man asmeniškai kita pusė. Gal ir jums kažkam. O ką kita pusė daro? Ką jinai daro? Jis supranta, kad pirmas dalykas, kokie iššūkiai laukia tos kitos pusės žmonių. Infliacija, tikėtina, ateinančių 20 metų, bus 20% metinė. Nuvertėjimas tai yra. Suprantat? Tai dabar, jeigu anksčiau, pavyzdžiui, žiūrėkit, pasakysiu, kas tai yra. Nu, aš tai antrai pusė pasakau. Nu, žiūrėkit, anksčiau buvo skaitysi taip, jeigu tu investuoji nekilnojimo turtą, nekilnojimas turtas uždirba tarp 5-10%, tu kaip ir, nu, sakykime, ten uždirbi 7% metinių, neblogai. O jeigu infliacija yra 20%, tai reiškia, tu turi nuostolį nuo investicijos į nekilnojimo turtą arba kažką, nesvarbu į kokią, jeigu pas tave tokia yra graža, 7%, tu turi nuostolį 13%. Suprantam. Čia aš kalbu apie uždarbį. Galim paimti atlyginimą. Jūs uždirbat 1000, kaip pavyzdys. Po 5 metų jūs dirbat 0. Tai yra, nu, viskas ant tiek pakyla kaina, ant tiek nuvertėja, kad jūs, nu, praktiškai jūsų pinigai yra beverčiai. Todėl kas met reikia padidinti atlyginimą savo, uždarbį savo, tarkim, minimaliai 20%, tam, kad gyventi taip, kaip jūs gyvenat. Suprantat? Čia liečia, nu, ta pirma, nu, sluoksnis žmonių, ne, tai jie net apie tai nesvajo. Jie sako, man tik tai paremkit, pašelpkit, duokit ir aš minimizuosiu savo poreikius iki tokio lygio, kad tik išgyventi. Tam kitam tipui žmonių, kurie nori daugiau, jiem reikia kiek daryti. Šiandien irgi buvo susitikimų, turėjo, sako, aš turiu 35% pelno, man vos užtenka per metus. Nu, 6-0 biznis verslas. 35% pelno vos ištenka, praktiškai aš dirbu, moku mokesčius, turiu ten daugybę visokių filialų, daug šalių turiu, ir aš, nu, tiesiog, kam aš dirbu? Tiesiog tai yra, nu, suprantat, kaip įdomiai. Ir aš prieinu prie išvados, jeigu dabar norim klestėti, ateinančius 5, 7, galbūt 10 metų, reikia dvigubinti, tai yra uždirbti 100% per metus. Tada bus klestėjimas. Įsivaizduokit, ant kiek tai sudėtinga. Ir dabar iškyla klausimas. O kokiuose versluose, nišuose ar su kokiais produktais paslaugą galima tai padaryti? Klausimas atviras. Taip, aišku, tam pirmam lygiu žmonių, aišku, užteks maistų, alui, doneliai, ten kažkur dar, už 300 eurų nuskristi į Turkiją, viskas ok. Viskas, čia jeigu viskas gerai, jeigu nesusirgo, nesusilaužė kojos, jeigu neatsitiko kažkokių force majeure, jeigu neatsitiko, nesudegė būtas, kuris neapdraustas, nežinau, nesugriuvo namas, kuris neapdraustas, ten automobilį nepavogė, kuris ten, nežinau, kasko, nu, kai neatsitiko jokio force majeure, kaip pavyzdys. Ir įsivaizduokit, ok, sakau, vėlgi aš neliečiu, kiekvienas gali gyventi kaip nori, ačiū Dievui. Bet suduokit, tai kokias turi būti verslai ir kokia turi būti nauda žmonijai, kokia turi būti pelnai, kokia turi produkcija, kad tu galėtum 100% per metus uždirbti, kad klestėti. Aš kalbu apie klestėjimą. Suduokit. Ir dabar mes ateinam, iškart keičiasi, dabar jeigu jūs priimate, ką aš pasakiau, jūs iškart keičiasi savo masę, sako, ok, palauk, tai 10, 20, 30% neužtenka, ne, neužtenka, reikia 100. Ir pas jūs pasikeičia mąstymas. Kas tai turi būti? Ir va čia mes ateiname į visą tai, kas vyksta. Investicijos į startuolius, kurie, tarkim, nuostolingi 10 metų, bet tai yra milijardinės kompanijos. Į fondai įvairūs, kurie investuoja į kažkas technologijos bendrovės, kurios hop ir išauga, ne, labai stipriai. Ta pati Tesla, kuri vertinta ten tūkstantį metų atsipirkimas, ROI, nu, tarkim, atsipirkimas, jeigu tu investuoji. Tai auga, svizduokit. Ir kriptovaliutos
visą tą blockchain, visų tų technologijų rinką, kuri irgi taip pat atrodo, lyg tai nėra jokios vertės, tai nereikalinga, ir ten ne pomidorai, ne pastatai, ne žemė, ne gamyba, nieko. Bet va tokie procentai. Galimai prisidėjo prie šito ir būtent va šitie dalykai, tos technologinės kompanijos, kurios gali išaugti 1000 kartų, tos kriptovaliutų rinka, kuri gali išaugti 1000 kartų, jinai prisidėjo prie va šito efekto. Kad iš tikrųjų neužtenka, suprantat, neužtenka 10-20% augimo. Be abejo, prispausdintų pinigų, to pačio dolerio, kur tiesiog jo tiek prispausdinta, kad nu, jau yra problema didžiulė. Tu visų paramą, arba tai, kad buvo per subsidijų, per koronavirusą, kai 1000 milijardų eurų Lietuva išdalino verslam, tai reiškia, verslai neuždirbo, o gavo. Ir tai sukūrė tai, toliau nereikia taip galvoti, kad kažkokie yra blogi vieni. Nu, tiesiog va taip atsitinka. Ir dabar va tame pasaulyje naujame mes turime gyventi. Ir, nu, kažkas nori tiesiog išgyventi, reikia nieko nedaryti, nerizikuoti, o vykdyti, ką jis sako valdžia, kas sako, tai ir daryti. O kas nori gyventi geriau, daryti, ką nori. Va čia yra dilema. Ir visiems, tiesa, aš sukūriau šiandien Telegram kanalą. Putin mane tas ir paskatino, tai dabar aš jums įdėsiu. Va, linkas, aš jums įdėsiu. Visi, kas norit, jūs irgi trokit. Nu, pirminė teikit. Aš dalysiu ten tą informaciją, kuri reikalinga žinoti, kad pradėt gautis, tai užtruks jums ne vieną mėnesį, ne vienus metus. Taip pat kažkokia tai geri projektai ar dar kas, aš irgi pasidalinsiu, kuris galėsit investuoti ir kad užsidirbt ne 10% per metus, o kas 2-3 kartus per metus. Todėl jūs registruokite, manau, bus įdomu. Čia netik sukūriau prieš valandą, o tai idėjas prie to, kad to nėra, taip adekvačiai, kaip aš to suprantu. Jeigu yra kažkokie geri kanalai, pasidalinkit, įdėkit, su malonumu paskaitysiu, pažiūrėsiu, jeigu kažkas gero, irgi prisijungsiu. Todėl, kad viskas pasibaigė, paprasti dalykai pasibaigė. Pasibaigė paprasta nauda, paprasta vertė, paprasta gamyba, kur mes pagaminom, mes pardavėm, pasidalinom pelną, mes sutinkam paslaugą, viskas. Viskas išaugo X kartų. Išlaidos, investicijos, marketingas, viskas. Ir dabar, ką aš sakau, dar mažai kas jaučia. Gyvena tai kaip iš inercijos. Bet patikėkit, ką parodys ruduo, ką parodys kiti metai. Todėl, jeigu jūs norite į viršų, dabar teks labai stipriai keistis, labai stipriai rizikuoti, bandyti, tyrinėti. Arba minimizuoti savo poreikius iki absoliutaus, visiškai susispausti, susitraukti, visko atsisakyti ir sėdėti susispaudus vieną penktą tašką, vieną šiltą vietą. Nes kitai bus problema. Tiesiog laikai laukia linksmiai kalneliai. Tai va, nežinau, kažkaip norisi optimistiškai kažkaip nekalbėti, bet iš tikrųjų nemanau, kad jūs matot mane kažkaip pesimizmą, ne, tiesiog man įdomu gyventi, man įdomu, aišku, aš nenoriu susispausti ir minimizuoti, be abejo, aš pergyvenu, kas laukia ateityje, aš analizuoju, žiūriu, aš taip pat suprantat, ne, jeigu jūs kažką, pavyzdžiui, investuojat, tikit kažkom, bet nevaldo to, jūs labai rizikuojat. Jis reikia kažką kurti. O kaip sukurti naują vertę? Kokiu tų žinių reikia? Tai vat, nauja vertė pa žmonės dabar nėra išgyvenimo vertė. Nėra būtinųjų dalykų vertė. Nėra. Tai yra kitokie visiškai, nu, visiškai kitokios vertybės. Ir jeigu jūs norite kažką, nu, žmonėms duoti, parduoti, jūs turite kurti naujas vertybės. Ne, naujas vertės galbūt, vertės turbūt, jo, nauja vertė sukurti, reikia tai fokusuotis. O tai, nu, dabar, pavyzdžiui, vertė tai yra socialinis statusas, socialinių tinklų statusas. Jeigu jūs, pavyzdžiui, neturite socialinių tinklų, nevedat, jūs būsit niekas. Jūs dabar, nu, tarkim, nelabai matomi. Nes, suprantat, dabar, jeigu jūs norite užimti kažkokias net, nu, įmonėje, kažkokias pozicijas, jūs prašo jau dabar atsiųsti jūsų socialinius tinklus. Bet dar galbūt kažkas paprašo CV. Bet toj nepaprašys jokio CV. Pamatys, kas jūs. Prie jūsų postus, prie jūsų nuotraukas.
kas jūsų draugai. Jeigu jūs dabar to nedarot, kada jūs pradėsite daryti, jau bus vėlu. O reikia dabar daryti. Kas jūs? Koks jūsų internetinis pėdsakas? Toliau, kaip jūs investuojat? Ką jūs sakot, gavau ir išleidau? Nes gausiu dar? Aš tik ką pasakiau. Kad dabar pas jūs, kad jūs klestėtumėte, tai turi būti, minimum 50% kiekvienais metais daugiau uždirbti. Ar atlyginimo, ar pelno, nesvarbu. Minimum. Tada kažkas tokio prasideda, kad jūs jau geriau, kitaip viskas degradacija. Bet įdomus, koks laikmetis, ne? Kaip buvo anksčiau uždara Tarybų sąjunga, ne, ir atidarė sienas, wow, koks laikmetis. Kažkas to pasinaudojo, kažkas taip ir nieko nebuvo išvažiavęs. Ir geriausia poilsio vieta yra Palanga. Viskas ok. Aš kai kalbu ne tokiem. Po to kažkas atsitiko, dar kažką gali daryti savo verslą ir būti bet kuom, o kažkas ir nieko nepadarė, o kažkas tapo. Ir dabar vėl tas va, toks naujas, čia net ne trendas, ne mada, ne, čia nauja ekonomika randa, naujas vertybės. Ir vėlgi, ne, tu gali kažką tokio sukurti, kosminio, nėra ribų. Dabar kaip tik, va, labai toks protingas žmogus pasakė, sako, labai įdomiai. Mažom svajonėm, mažiem tikslam reikia, kaip sakyti, žinoti, ką daryti, o didelėm reikia sėkmės. Bet sėkmė yra supratimas, kas vyksta. Sėkmė tai nėra tai, kad tu mėgi ir tau pasibeldžia durys. Sėkmė yra, kad tu analizuoji, domiesi, žingeidus, pažinysi, bendrauji, komunikuoji ir tu op, ir kažką tokia užsimesgia tarp kažkokių tai ryšių kontaktų. Jo? O jeigu ne taip, mažai tikslai, tai dirbti atsakingai, ne, daryti ten tą patį, tobulinti. Kiekvieno žmogus kelias toks, kuris pasirinko. Aš dabar sakau, nevertinu. Ir labai įdomus tas pasaulis vyksta. Ir mes jeigu žiūrim, jeigu stebite, kas vyksta pasaulyje, socialinėje medijoje, ne, ar kaip va, ten jaunimas, ar dar kaip jis investuoja, kaip jis uždirba, iš ko jis uždirba, kažkokio NFT, kažkokio DeFi, ten visokių dalykų, kažkokia nesąmonė. Bet tai yra nauja vertė. Ta jau nauja vertė sukurti ir užsidirbti reikia žinių. Kad žinių ieškoti, reikia suprasti, kur pasaulis juda. Aš jums papasakau, kur jis juda. Ir nesakykite, kad neperspėjau. Ir šiaip aišku, aš bent jau 2 metus negalvoju, kad apie tai kalbėsiu. Nes aš esu vis tiek vyresnis žmogus, man patinka old school'iniai, tai yra paprasti, senamadiški verslai, kur akivaizdi nauda, visų tai padarėjai, sukūrė vertės ir pasiėmė savo procentą pelno. Ir visi patenkite. O viskas pasikeitė. Todėl prenumeruokit Telegram. Ateikite į Telegram kanalą. Dalinsius to, ko reikia. Ten rusų, lietuvių, anglų kalbomis. Ta, ką verta sužinoti, verta padaryti išvados. Tiesiog dėsiu įvairius straipsnius. Gal rašysiu kokį audio, gal rašysiu kokį video. Stenkite suprasti, ką aš noriu danešti. Tai keis jūsų finansinį intelektą, jo, tokį investicinį intelektą ir to naujo žmogaus, kuris lipa viršų, irgi intelektą. Ir galbūt kažkur tai mes prasilenksim, nes tikrai dirbu su keletą didelių projektų, labai didelių projektų, kur manau, kad visi galės sudalyvauti, investuoti ir užsidirbti pinigų ir pagražinti savo gyvenimą. Todėl išlikit su mumis, manau, bus linksma. Toliau, kas dar, manau, kad aš baigsiu, nes norėjau donešti tokį, matot, aš niekada neduosiu rekomendacijų, kažkokių ten finansinių, arba ką daryti, ne, ten nukryto, nežinau, bitcoinas pirti, neparduoti. Tai niekada nepadės. Bet padės, ką aš darau, nukreipiu jūsų mąstymą, nukreipiu jūsų fokusą, į kur mąstyti, ką analizuoti, ko ieškoti, prie ko adaptuotis, ko mokintis, kokių žinių ieškoti. Taip pat darydavo mano mokytojai su manim, taip pat aš darau su savimi dabar taip pat ir labai rekomenduoju. Kas dar, Viktor, nežinau, ar tu esi, įdėk, labai visus kviečiu, pas mus, man atrodo, yra 5 vietos dar, ar 4 į stovyklą. Aš ten papasakosiu, ką aš kuriu, ką aš darau, stovyklą, kas buvo, žinot, kad tikrai, mano proveržis ir spyris energijos užtaisas keletą metų į priekį. Tai yra individualiai su manėm, mažas skaičių žmonių tam su kiekvienu, kad galėčiau padirbėti.
Todėl registruokite, spauskite, įsigykite, skrendam Liepos 18 dieną į Graikiją, savaitės stovykloje, Saulė jūra ir be abejo, nu, labai daug visko įdomaus. Tikėtina, labai tikėtina, kad aš jau pristatysiu projektų, kur galėsite irgi taip pat ir investuoti ir sužinoti, tai bus kažkas vau. Be abejo, sužinosite apie save, instrumentai, sužinosite savo talentus, savo energiją, nu, labai labai daug, labai daug. O kas dėl sekančių stovyklų visi klausia, aš manau, pojūtis sako, kad keletą metų nebus. Bus, tikrai bus ką veikti pasaulyje, įvykiai bus labai stiprus. Kaip buvo su karantinu, 2 metus nebuvo nieko, ne, iš vis nebuvo gyvų. Taip pat aš matau, kad nebus. Todėl čia manau, kad paskutinė galimybė iššokti traukinį ir pabūti tikrai to tinkamą aplinkoj, kad pasikeisti, sužinoti, išmokti, suprasti, nu tiesiog. Čiupkit. Nes tikrai šiais metais tikrai nebus, kitais metais, manau, tikrai nebus, o kas bus toliau, nežinau. Todėl galimybė gyvai pabendrauti yra tikrai labai brangu, labai, labai vertinga, naudokitės. Viskas, draugai, ačiū jūsų laiką. Tikiuosi, kad pagavot, apie ką aš norėjau pakalbėti. Pats matot, aš ne, mąstantis, galvojantis, kur čia kaip, nes kažkoks kada aiškumas ateis, aiškumas, ne? Tai aš tikrai danešiu, sakysiu, va, viskas čia aišku, čia aišku, čia aišku, bet dabar neaišku, ir yra tik tai 2 vektoriai. Arba susitraukti ir taupyti ir atsisakyti, jo, visko, minimizuoti savo poreikius, arba maksimalizuoti, turbūt, ne, savo poreikius ir lipti į viršų. Visi, kas į viršų, pirmin, su mumis. Taigi, stovykla Liepos 18, į grupę Telegram prisijunkit. Visiems ačiū, gražaus vakaro, viskas jūsų rankose. Su jumis buvo Evgenijus. Iki.